Labas, Algirdai. Labas. Sveikas į tavo namus, taip sakant. Kino pavasaris prasidėjo ne taip kaip įprasta. Visų mūsų gyvenimai dabar ir ne tokie kaip įprasta, bet pabandykim šiek tiek įnešti normalumo ir pabandymo suskaudyti, kas vyksta šiuo metu. Aš pats esu Karolis Vyšniauskas vardu, klausytojams prisistatysiu. Su Kino pavasariu planavom daryti podcastų šiemet, tai tarkim, kad tai būsų vienas iš podcastų, kurie persikėlė pasikeitus situacijai. O Algirdai, tu esi, kaip ir kalbėjom, festivalio generalinis direktorius Kino pavasarį. Vienas iš festivalio vadovų. Tai labai galim pradėti nuo to, kad pasidalinsiu mintimis, kuom gyvena dabar festivalis ir festivalio komanda. Tai kaip ir visa Lietuva, esam uždaryti savo namuose, dirbam iš namų. Tačiau esu labai laimingas, kad vis tik tai ėmėmės tų sunkių žingsnių ir padarėm festivalį ne fiziškai, bet bent jau virtualiai. Ir kad žiūrovai gali mėgautis tais filmais savo namuose. Tai galbūt ne visa programa yra prieinama ir tam yra labai daug įvairių niuansų, teisinių niuansų, kodėl taip nutikė, bet labai džiaugiuosi, kad daugiau nei pusė festivalio filmų bus prieinami, nes ne visi šiuo metu prieinami, tai yra, jie nuolatos yra pildomi, keliami į tas platformas ir tai va. Mhm. Tai galima truputį į platesnį kontekstą įvesti, suprasti, kas apskritai šiuo metu vyksta. Tai kino festivaliai, kaip ir daugelis renginių šiuo metu, iš principo yra atšaukiami. Tarkim, nes Kanų kino festivalis berods paskutinis dar laikėsi ir naujausiam žiniom jis irgi paskelbė, kad jau yra atšaukiamas. Tai, ką daro Kino pavasaris, yra netipiška. Jūs negalit pakviesti žmonių į kino teatrus, bet techniškai festivalis vyksta. Festivalis vyksta online, festivalis vyksta televizijose ir kiekvieno žmogaus, kuris nori prisijungti namuose ir kas turi televizorių arba kompiuterį. Tai kokią dalį filmų gali žmonės pamatyti šiuo metu ir kiek pavyko išsaugoti? Tai dar ir šiuo metu yra keliama, tai mes esam susitarę dėl 100 filmų, tarp jų yra ir nemažai trumpametražių, bet pilna metro filmų bus ir 60, tai daugiau negu pusę programos, grubiai galima sakyti, kad žiūrovai turės galimybę pamatyti namuose. Ir taip, kad mes pasirinkom tą sunkesnį kelią negu kiti festivaliai, kurie praktiškai vienintelį, žinau, Kopenhagos, kurie irgi bando ir daryti tokį patį sprendimą kaip mes. Laukiu iš jų žinių, kaip jiems sekasi, bet visi kiti tiesiog atšaukia ir jau sprendžia tas problemas, ką reikia spręsti atšaukus. O kodėl kino pavasarį neatšaukėt? Turėjo tokį variantą? Tiesą pasakius, nelabai. Visą laiką tikėjom, iki paskutinės sekundės tikėjom, kad mes galėsim ir dar padarysim tą festivalį, tačiau kai ištiko jau ir ruošiamės ir kitam scenarijui, bet vieną dieną atėjus, kai jau buvo paskelbtas oficialios žinios, gavau skambutį iš Vilniaus miesto mero, kad ruoškitės, kad to festivalio toks, kaip jis turėjo būti, jisai negalės įvykti. Tai buvo labai didelis perversmas per vieną dieną, reikėjo atsakyti tūkstančius interviu, šimtus interviu žurnalistam, bet tuo pačiu reikėjo perorganizuoti visą komandą, perskirstyti darbus, ką jau ir anksčiau darėm, nes pavyzdžiui, mes turim, nežinau, 30-40 žmonių komandą, kurie dirba su svečiais ir svečių mes nebeturim, tai reikėjo kažkaip tai staigiai perdėlioti visus darbus. Tai pavyzdžiui, svečių skyrius tapo žiūrovų palaikymo, kaip pasakyti, pagalbos centras. Jie turėjo atsakyti per vieną dieną buvo 850 užklausų elektroninių paštų, kurios turėjo kiekvienam asmeniškai atsakyti. Ir tas visas procesas, jis iš tikrųjų buvo labai labai sudėtingas, labai greitas. Ir vietoj tuo pačiu mes turėjom vesti derybas su visom namų kino sistemom, reiškia, kuriuose galėtumėm parodyti savo filmus. Tai tuo pačiu turėjom informuoti partnerius, institucinius partnerius, kurių turim virš 100. Tai visi jie nusipelno mūsų dėmesio ir nusipelno oriai būti informuoti ir ieškoti sprendimų, ką dabar galim padaryti.
Bet fiziškai tai tiesiog yra nebeįmanoma tokių procesų suvaldyti. Tai teko ir netgi rinktis kartais, kad nu, orientuojamės į tai, kas dabar yra gyvybiškai svarbus. Kaip sakėm netgi viduje, kad nu, vyksta karas ir mes turim, reiškia, priiminėti sprendimus ir, nežinau, kažkokius prioritetus ar kaip tai galim, bet tuo pačiu stengtis maksimaliai išlaikyti ir žmogiškumą ir tą santykį su kiekvienu partneriu, su kuriuo mes dirbam, tai, ir su žiūrovais. Tik Kino pavasario filmus dabar galima pamatyti kur? Galima Telijoje, galima žmonių cinema svetainėje, taip pat TV3 Play berods, ar ne? Kažką dar verta. TV3 Go3 platformoje, Kino fonde ir Seagate televizijoje. Kvietėm praktiškai visus rinkoje esančios kino platformas, kad bendradarbiauti, nes tiesiog norėjom, kad tie filmai būtų prieinami maksimaliai patogiai žiūrovam, taip kaip jiem patogu, nes pasirodo, kad Lietuvoje apskritai tai nėra dar labai populiarus dalykas ir daugeliu žmonių tiesiog reikėjo aiškinti ir papasakoti, kas tai yra namų kino platformos ir kaip dabar reikia prie jų prisijungti. Tos pačios namų kino platformas ne visos buvo pasiruošusios, reiškia, priimti tokios rautos žiūrovų ir turėjo ir techninių problemų, ypač pirmą dieną, tai tikiuosi jau dabar jau susitvarkė ir jau viskas eis toliau neblogai ir gerai, bet tai iššūkis buvo čia tikrai labai didelis visiems ir labai ačiū visiems partneriam, kurie dieną naktį ir iki šiol dirba ir kad tie filmai būtų prieinami ir žiūrovai galėtų jais mėgautis. O koks tas rautas yra? Jeigu neklystu, Kino pavasario kiekvienais metais žiūrovų auditorija siekia apie 100 000 žmonių, ar ne, kad tiek virš 100 000 tiek žmonių nusiperka bilietus į festivalio seansus, ar apskritai ateina tiek žmonių į festivalio seansus, kiti galbūt su kvietimais ateina ar kaip partneriai, bet maždaug tiek žmonių jūs pritraukit. Kai visi, dažnai, eiti į kiną yra patirtis iš savęs, tu sutinki kitus žmonės, tu tiesiog išeini iš namų, tai yra tokia mini šventė kiekvieną kartą. Kai tu sėdi su savo, žinai, šortais namuose, ar tu vis tiek susikuri savo tą šventę? Įdomu, ar žmonės žiūri festivalio filmus? Jis turi kažkokią pirmą statistiką po dabar 4 dienų, kai festivalis vyksta? Mes taip ir kvietėm visus savo žiūrovus susikurti tą šventę namuose ir visų pirma pasidaryti savo atidarymą, kvietėm jį visus pasipuošti ir pasižiūrėti atidarymą filmą. Turim statistiką, pirmą, kuri yra po, dar ne visi duomenys suplaukia, bet pirmoji statistika po savaitgalio rodo tai, kad mes turim beveik, turbūt netoli 20 000 peržiūrų. Tai šiaip apskritai tai yra didelis pasiekimas namų kino platformų kontekste. Mūsų kontekste, jeigu vertint festivalį, jeigu jisai būtų toks, kaip jisai vyksta fiziškai kino teatruose, tai yra lygiai pusė tiek žiūrovų, kiek mes turėdavom kino teatruose. Tai rodo, kad dauguma žiūrovų žiūri filmą ir mes, kai darėm apklausas, žiūri dviese, o kartais net ir daugiau šeimos narių, kur gyvenančių, reiškia, viename bute, tai jie žiūri ne po vieną tos filmus ir vietoj to, kai kino teatrą ateina ir perka 2 bilietus, čia nusiperka 1 bilietą. Tai koks tas bus unikalus skaičius žiūrovų, kiek jie pamatė iš viso, labai bus sudėtinga paskaičiuoti, tik tai apytiksliai galėsim paskaičiuoti, bet pačių peržiūrų yra netoli 20 000 dabar. Supratau, tai jeigu įsivaizduojam, kad vienose namuose 2 žmonės žiūri filmą kartu, tai jūs techniškai turi tą patį skaičių, kiek šiaip ateitų žmonių gyvai per tas pirmą festivalio savaitgalį įprastai. Taip, ir tas aš, ką ir labai minėjom iš pat pradžių, kad realiai ar festivalis vėliau, toliau festivalio organizacija galės tęsti savo veiklą ir apskritai mes galėsim pasiūlyti kitus renginius, vasaros renginius ir panašiai. Labai priklausys nuo šitų rezultatų, kaip mes sugebėsim suvaldyti ir kiek mes sugebėsim surinkti. Tai faktas tas, kad festivalis patyrė jau didelių nuostolių ir mums reikės, reiškia, neteksim dalies pinigų ir iš institucinių partnerių, dalies pinigų neteksim iš privačių partnerių, dėl kurių, nežinau, tam tikrų įsipareigojimų mes negalime vykdyti ir dėl to, kad nevyksta festivalis fiziškai kino teatre ir kino teatruose, tai teks dalį pinigų gražinti arba jų negausim ir tada priklauso viskas nuo to, kiek žiūrovai žiūrės, ar mes būsim
šiek tiek minusė, didelė minusė ar katastrofiška minusė. Tai aš kažkaip nuoširdžiai tikėjausi, kad mes galim užsukti tokią madą, kad žiūrovai žiūrės kiną namuose ir mes kažkaip tai sugebėsim suvaldyti tą situaciją. Kol kas matau, kad trūksta ir trūksim, tai labai reikalingas visų palaikymas, kad žmonės tiesiog žiūrėtų filmus namuose ir tai darytų legaliai. Ir tam yra ir finansinis klausimas, ar ne? Vieną filmą pažiūrėti dabar visose platformose kainuoja 6,5 €. Kas yra kokia įprasta kaina į bilieto kainą Vilniuje bent jau į kino pavasario seansą? Tai jūs šito nekeitėt, jūs nekažkokiu nedarėt, ten, žinau, už 3 € bilietų. Ne, tai suprantu, kad čia yra prasmė, kodėl tokia kaina yra. Ne, tai dėl kainos yra labai daug užklausimų ir daug klausimų gaunam dėl pačios kainos. Tai reguliari bilieto kaina kino pavasarį šiems metais turėjo būti 7,5 €. Tai reiškia šitą per... didesnė negu pernai. Taip, ir šiais metais peržiūra, nes mes tiesiog lyginamės kainą su reguliaraus kino teatro bilieto kaina. Ir jeigu šiais metais dabar gaunasi, kad online žiūrovai žiūri eurų jau pigiau ir įvertinus tai, kad dažniausiai jie žiūri ne po vieną, tai gaunasi dar 50%, grubiai tariant, 50% nuolaida žiūrovui pasižiūrėti filmą. Ir dažnai žmonės nelabai supranta, kaip atsiranda tokia filma arba kodėl taip yra, nes apskritai kino filmam pirmas atsipirkimas ir kad tiesiog susigražintų savo investicijas, kurias sumoka už licenzijas, už vertimus, už tų žmonių darbą, nes mūsų 4 žmonės keliauja po visą pasaulį festivalius, jie ten atrinkinėja tuos filmus, jie derasi, tai yra daug žmonių įtraukia darbą, vien tik kino pavasarį dabar dirba virš 100 žmonių organizacijoje, 60 vertėjų, kuriem mes mokam labai oro atlygį, nes aš manau, kad tai yra labai vertingas daiktas, kad filmai būtų parodyti tokie ir suprasti tokie, kaip jie buvo sukurti. Tai grubiai tariant, šiaip, jeigu tie filmai yra nerodomi kino teatre, jie dabar yra tuo pačiu metu rodomi online, tai reiškia, jie praranda tą kino teatrinį langą. Tai dažniausiai, kai būna, kad filmai pradžiai rodomi kino teatruose, kai jie jau atsiperka su bilietais, tuomet jie perkeliami už mažesnę kainą, kadangi jau jie yra seni, jau pasenę ir taip toliau, jie perkeliami į platformas ir ta kaina yra pigesnė. Šiuo metu mes rodom pačius naujausius filmus be kino teatrinio parodymo. Tai jau yra didžiulė vertė, kad žmonės gali pamatyti. Deja, ne visi tai gali galbūt įvertinti ir aš suprantu tos žmonės, nes čia reikia pasigilinti į matematiką ir kaip veikia šita ekonomika kino, nes šiaip grubiai netgi vertinus ir pasakyti galėčiau labai paprastai, kad bilieto kaina įteiti į kino pavasarį žiūrovui, jo savikaina būtų apie 20 €, kad pasižiūrėti vieną filmą. Tai dėka partnerių, tai yra privačių remėjų, dėka institucinių partnerių, įvairių, reiškia, kultūros ministerijos ir taip toliau, tai tas bilieto kaina sumažėja iki tokios, kuri būtų prieinama, reiškia, rodymui, nes tai nėra tas pats, kaip parodyti vieną komercinį filmą, jį išplatinti ir sukti tą patį filmą daug kartų, tai nėra tas pats, kaip yra rodomi festivaliai. Dėl to festivaliai visame pasaulyje yra labai subsidijuojami ir palaikomi įvairių institucijų ir partnerių tam, kad tie filmai iš viso būtų pamatyti, nes kitu atveju jų tiesiog net nebūtų. Įsivaizduoju, kad žmonėm gali atrodyti didelę kainą dėl to, kad jeigu tu palyginis su, pavyzdžiui, Netflix, ten, žinai, už 10 € gali visam mėnesį gauti prenumeratą ir žiūrėti, žinai, pilną filmą, pilną serialų, bet ten yra truputį kita ekonomika, kad ten, tai yra, žinai, vartotojų skaičiam, Netflix turi pasaulyje daug vartotojų, kino pavasaris yra daug toks labiau... Bet netgi galim pasakyti labai paprastai, čia yra rinkos masto ekonomika, jeigu tai yra didelė šalis ir daug vartotojų, ir jeigu jie visi vartoja kažkokį produktą, tai gali pasiūlyti žymiai už mažesnę kainą. Jeigu mes kalbam apie Lietuvą, tai pasakykit man, kiek yra Netflix'e ar šitos produkcijos, kuri yra garsinta lietuviškai arba lietuviškais titrais išversta, aš manau, kad ten nesinaudoja, nežinau, bet turbūt nebus labai daug. Ten visai nėra. Ten tik tai reiškia, Netflix'ui Lietuva iš vis neegzistuoja. Nu, žinai. Lyginai.
Gali. Jo, bet jeigu jis nežiūri prancūzišką filmą ar panašiai, tai okay, tai galvok, žinai, kas dar žmonėm rūpi šiuo metu, kas vyksta kino pavasarį. Tarkim, lietuviškos premjeros yra klausimas, ar ne, žmonės visą laiką, tarkim, kino pavasaris yra šventė dėl tarptautinių filmų atvykimo į Lietuvą, į Lietuvos kino teatrus, bet lietuviški filmai yra kažkas ypatingo. Ir šiai keletas premjerų dar buvo nukelt. Nova Lietuvanija. Tai svečius. Čia va taip, kad gauni, kai dirbi iš namų. Karolio Kaufinio filmas nebus parodytas kol kas, taip pat filmas Izaokas, dar keletas premjerų. Tai suprantu, kad jie į online platformas neina, jie laukia deramos premjeros su žmonėm, kad ir kada jie negalės įvykti. Taip, tai yra tai, kad aš labai gerbiu tos kūrėjus ir patys dirbam dažnai su lietuvių kūrėjais, tai aš manau, kad teisingas jų sprendimas, jie turėtų palaukti tai, kuomet tie filmai atsiras ir galės tiksliau rodyti kino teatre ir turėti pradžiai kino teatrinį parodymą, jau vėliau tik tai rodyti juos online, tai taip yra normalu. Ir labai gaila, kad tų premjerų mums dar reikės palaukti, nors tie filmai, abu du filmai dalyvaus konkurse ir juos nuotoliniu būdu vertins tarptautinę žiūrį ir labai tikiuosi, kad turėsim festivalio pabaigoje ir tarp nugalėtojų gal bus ir koks nors vienas ir lietuvių vardas. Tai šitai vietoj, leis patikslinti, tai žiūri vis dar dalyvauja festivalį. Konkursinė programa vyksta, žmonės, komisijos nariai, prie savo kompiuterių, prie savo televizorių, žiūri filmus ir jas vertina. Tas nesustoja. Taip, tas nesustoja ir apdovanojimai vyks ir ceremonija, reiškia, kažkokia tai virtualia reikės mums dar sugalvoti, bet pats konkursas jis vyksta ir jisai bus. Ir tiek trumpametražių, tiek ir debiutuojančių europiečių filmų, tarp kurių ir yra abudu šie paminėti Nova Lituanija ir Izaokas. O trumpametražiai filmai, kurie buvo pristatyti Kanų, Berlyno festivaliuose, tai yra Katkaus kolektyviniai sodai arba Bareišos atkūrimas, kuris ką tik buvo Berlyne, tai juos gali pasižiūrėti žiūrovai ir šiuo metu. Ir aš labai kviečiu juos tą padaryti ir susipažinti su lietuvišku trumpametražiu kinu. Taip pat yra ir labai nuostabus filmas visiems tiem, kas turit vaikų, tai labai rekomenduoju įsijungti pasižiūrėti Pieno barą, Urtės animacinį filmą. Tai kuris irgi mano sūnui labai patiko. Jo, ir kalbant apie tiek Bareišos, tiek Katkaus filmus, jie buvo, ne tik, kad buvo parodyti Berlyne ir Kanuose, bet jie tam pateko į konkursinę programą, kas yra didelis pasiekimas lietuvių trumpametražių filmų visoje scenoje. Tai smagu žinot, kad jie yra prieinami. Jos, kad ir kol kas dar ne kino, žinai, salės premjeroj. Ir jūs taip pat sugalvojot tokių netikėtų sprendimų, kaip galima filmus pažiūrėti. Jūs taip pavadinat autokinu, aš pats dar to neišbandžiau, ar tu gali papasakot, kas yra autokinas ir kaip tai veikia? Čia aš dar, kadangi užsiminėjau apie tai, tai yra, mes tiesiog turim labai kūrybišką komandą, su kuria bandom rasti įvairiausių sprendimų, kaip dar galim šioje situacijoje rasti kažką tai kūrybiško. Tai praeitais metais vasaros kinas, man atrodo, buvo labai sėkmingas ir pasisekęs projektas, labai patikęs žiūrovam. Ir dabartiniam kontekste, kai vyksta karantinas ir daug dalykų negalima, ieškom sprendimų, ką padaryti būtų galima. Tai vienas iš tų sprendimų, reiškia, atvežti žmonėm, reiškia, prie daugiabučio namo ir kai bus šilčiau ir jeigu vis dar bus karantinas, galima būtų rodyti filmą jiem iš lauko, nors jie galėtų žiūrėti filmą būdami savo balkonuose, pavyzdžiui. Okay. Arba kitas variantas daryti autokiną, kur žmonės gali atvažiuoti į vieną iš aikštelių ir ten sėdėdami savo automobiliuose, kaip senovė, senais laikais amerikietiškam kine, sėdėdami iš savo automobilių žiūrėti filmą kažkur tai aikštelėje. Tai irgi dabar domėjausi šią galimybę, tai labai kol kas liūdna, bet to pasiūlyti negalima. Gavom iš savivaldybės pakankamai griežtą atsakymą, kad toks renginys šiuo metu vykti negali, bet aš tikiu, kad jisai, kaip bus tas jau
kitas etapas ir karantinos, reiškia, karantinas bus švelninamas, tai manau, kad bus įmanoma ir tokių patirčių pasiūlyti ir filmus žiūrėti dar kitom formom. Kiekvieną savo automobilį, supratau. Okay, tai suprantu, kad jūs eina tuo įdomesniu keliu, tai yra, kad ne viską lengvai nutraukėt, bet tęsit, suprantu, kad jeigu jums šis reikalas pavyksta, tai visai taps gerų precedentų apskritai kino festivalių visoje scenoje, kad tai, ką daro Vilnius šiuo metu, yra tokia nepažinta teritorija ir jeigu jums pavyksta, gali kiti festivaliai eiti panašiu keliu. Kas iš tikrųjų gal net ir gazdina, ar ne, nes tada žmonės tiesiog sėdės prie kompų dar toliau, bet, žinai, gali būti festivalis ir online. Ne, jokių būdų, aš manau, kad mes visada esam už didelį ekraną ir už patirtį kine, tai vienareikšmiškai, kai tik tai bus įmanoma, mes grįšim į kino teatrus patys pirmieji ir parodysim tuos filmus, kurių šiuo metu negalėjom parodyti platformoje, tai ir Švyturys, ar Bangos, ar kiti dideli filmai, kuriuos mes planavom parodyti, arba eksperimentiniai filmai 9 salės, kuriuos mes norėjom parodyti. Mes pirmieji turbūt žengsime į kino teatrus ir kai tai bus saugu, kviesime žmonės sugrįžti. Ir, bet šiuo metu, aš manau, tai yra ir mūsų žmogiškoji, ta, nežinau, žmogiškasis požiūris, socialinė atsakomybė, kad mes norim kažkaip padėti žmonėm išbūti tą metą, tą sunkų laikotarpį namuose. Manau, kiek niekam aiškinti nebereikia, kad tai nėra labai lengva ir emociškai ir visaip kitaip, tai tikime, kad tie filmai, kuriuos mes rodom, juos praturtins ir jiem padės prasmingiau ir išbūti tą laiką ir kažkaip tai padės ir jų emociniai būsenai, o šiaip tarptautiniai visoje plotmėje, tai mes visada buvom labai kūrybiškas ir toks partizaninis festivalis, kuris visada sugalvodavo daug įvairių crazy idėjų ir jas įgyvendinam, neveltui mes dažnai esam kviečiami į įvairias konferencijas papasakoti, kaip tai yra daroma ir dabar daugelis festivalių, kurie dar tik tai vyks pavasario pabaigoje arba vasaros pradžioje, jau dabar mūsų klausinėja, kaip ir prašo konsultacijų, kaip jiem reikėtų ką daryti ir kaip mes darom, kokie pas mus rezultatai ir panašiai. Tai sakiau, kad tik tai, kai turėsim galimybę įkvėpti oro ir būtinai pasidalinsim su kolegomis tomis išvalgomis, nes šiuo metu mes esam novatoriai šitoje vietoje ir labai tikiuosi, kad žiūrovai mus palaikys ir žmonės žiūrės tuos filmus ir mes turėsim kažkokį, tai iš tos sunkios situacijos turėsim sėkmės istoriją, kurią galėsim pasigirti ir pasakyti, kad va, vis tik tai pavyko mums išsisukti ir žmonės žiūrėjo ir turėjo gerą laiką ir turėjo prasmingą laiką ir mes galim toliau pasiūlyti dar kažkokių kūrybiškų sprendimų. Tai liko dar 10 dienų festivalio oficialiai, ar ne? Galbūt dar šiek tiek daugiau, tai įdomu, kaip viskas tęsiasi. Iš tikrųjų, turbūt čia įdomi tokia situacija, kad jūs būti kino festivaliu nėra gerai, nes negali nueiti į kino teatrą. Kita vertus, tu gali pasiūlyti žmonėm online alternatyvą. Daugelis kitų kūrybinių sričių apskritai tos alternatyvos neturi. Matau, kaip koncertai muzikos, pavyzdžiui, yra atšaukiami online koncertą. Yra muzikantų, kurie daro, bet tai truputį ne tas pats jausmas. Tai man, ką tu kalbėjai anksčiau apie tai, kad žinai, kiekviena ta investicija yra žmonių darbo, kuris dirba komandai, kad jūs man buvo skaudu sužinoti, kaip JAV South by Southwest festivalis turėjo tiesiog atleisti savo darbuotojus, nes šiemet jį totaliai atšaukė ir žmonės tiesiog atleido, nes net nėra pinigų. Tai jūs bandot rasti ir kaip išlaikyti investicijas į kultūrą šituo atveju ir kartu išlaikyti festivalį veikiantį, kad tai ne tik dėl paties festivalio, bet dėl visų didelės komandos, kuri kūrė šitą festivalį. Aš pats esu buvęs jos dalis seniau, žinau, kiek jūsų daug yra ir kiek žmonių prie to dirba. Tai man atrodo labai tas svarbu kažkaip išsaugot žmonės, kad jų darbo vietos išliktų. Tai čia dar ir tas momentas yra. Tai aš manau be abejonės ir mes netgi bandom kažkaip atkreipdėmės ir kitus kūrėjus, kiek tai yra įmanoma, kad palaikyti reikia mums net ir ne tik kūrėjus ir kino teatrus, kurie vėliau jau gali nebeatsidaryti, kai mes, jeigu žmonės dabar nepadės jiem, tai gali nebebūti kur naiti vėliau.
Tai ne tik mūsų festivalis, bet ir daugelis kitų ir dėl to aš irgi labai skatinu žmonės kažkaip pagalvoti ir pagalvoti apie dar kartą ir dar kartą apie legalų turinį ir sako, kodėl man reikia žiūrėti dabar legalioj platformą kažkur, tai geriau aš ten parsisinčiu iš kažkur, pasižiūriu ir netgi apskritai, dėl to pačio Parazito filmo, kurį jau pažiūrėjo begalė žmonių piratinėse platformose, pažiūrėjo su tragišku vertimu, jie pamatė tikrai ne tą filmą ir patirtį jie turėjo tikrai ne tą. Ir sakiau, kaip ir su koncertais palyginti, sakau, nu tai tas pats, kas pasižiūrėjot, pasiklausėt koncerto už tvoros. Nu, girdėjot, lyg ir buvo tenai, bet tai ne tas pats. Tai vėlgi, aš manau, kad čia yra dabar toksai tiesos akimirka, kaip reikėtų atsigręžti į tuos kūrėjus, juos palaikyti ir aš dar labai galvoju, kad valdžia galėtų mus visus kūrybininkus išnaudoti ir paskatinti, kaip jie turėtų dabar tuos padėti žmonėm rasti kūrybinius sprendimus, kad suvaldyti ir visą tą emocinę būseną ir tą emocinę krizę, kuri dar jinai tuoj pat ateis, nes mes žinom, ką reiškia mūsų kolegija Italijoje, kuri gyvena ir karantinė jau yra labai ilgą laiką, tai žinom, kaip žmonėm pradeda važiuoti stogai ir kaip prasideda daug kitų problemų, jeigu neturim tų kūrybiškų sprendimų ir kurie nebus įtraukti. Tai dar irgi kita tema. Jo, turbūt kitam kartui. Pažiūrėsim, kiek laiko visą tai tęsis, bet gera, jo, ačiū tau, Algirdai, už tavo laiką ir smagu su žmogumi pabendrauti nors ir per atstumą. Tai tuomet, žinau, einam plautis rankų ir palaikyti socialinę distanciją. Ir sėkmės jūsų komandai, nes tikrai einant į kažkokią naują teritoriją įdomu, kur visą tai nuves. Ir tikiuosi, kad kažkaip atsilaikysim visi iš tą laiką. Tai jo, linkėjimai visai komandai irgi, kadangi negalim susitikti gyvai, tai bent irgi bent taip noriu perduoti dar kartą ir padėką komandai, kuri nepasiduoda, dirba ir ieško tų sprendimų, tai ačiū labai visai komandai ir aišku žiūrovam ir partneriam. Taip. Tai žiūrėkit filmus. Okei, okay. Ate visam. Ate.